Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną. Šiandieną BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje Šiauliai 7bet susitinka su Klaipėdos Neptūnu rungtynėse. Jūciko perdavimas Želioniu ir čia užmestas kamuolys po krepšiu. Du taškus lygoje pagal rezultatyvius perdavimus. Reikia metimo paskutinė akimirka. Tas Sabeckis susimokęs, bet Vilciūnas pasirinko Klaipėdą. Na, tas laikas Šiauliuose buvo toks proveržio sezonas. Čia trys. Kevičius, nieko nelaukdamas, iš toli yra. Kaip staigiai. Šiaulių 7bet puolimo lyderis. Ir perima kamuolį. Ir iš viršaus Paulius Dalusevičius. Stovykloje 5 taškus yra surinkęs Žygimantas Janavičius. Labai pilna. Tas Bradica, iš toli dar kartą. 3 taškai. 2 iš eilės. Oras sužaisti. Gerinį žemę oras nepavyko. O, Mažeika. Baigė. Ir Deividas Gailius per Martino Varno. Skridėsys iš kartų suklaidino jis Edgarą. Ir Gailius čia jau subirėjus. Proga tobulėti, gerinti savo statistiką, bet tokia savotiška stagnacija. Čia Giedrius Staniulis, du jo taškai. Jo gėma kampe. Želionis kovoja dėl pozicijos su Kuotio Varnu. 20 realizavo 5. Škampo, 3 taškai, Nojus Mineikis. Na taip, tie Šiauliai, kurie buvo iki koronaviruso ir tokie, kokie yra dabar, kaip diena ir naktis atrodo, Deividas Gailius. Dabar gynyba buvo prieš Griciūną. O kiek laiko pristaikyti turi Danusevičius ir tuo pasinaudoja. Paradoksas jau viršijo savo, kai padaro po 16, su pusė klaidos vidutiniškai, 3 taškai. Griciūnas prieš Varną. Sabeckio pagalba, bet tai nepadeda. Tikslus perdavimas. Greitame polime Jucikas. Ir labai geras perdavimas. Nuo Karvodas, kam jisai dar čia kišo rankas. Stankevičius iš labai toli, bet tai ne problema. Šiauliai patyrė 9, ne, dar 3. Susirena Donatas Sabeckis. 2 taškų skirtumų baigėsi šios rungtynės.